Grįžt Petriuks iš mokyklos, prin prie tėvų. Tėvai, jie girdi, tavi matėkos mokytojai į mokyklą kviečia. O tai kas nutika dabar? Nu, jį pakvietė mane per pamoką prie lentuos į klausaką. Kiek bus, Petriuk, 7 ar 9? Aš ir sakau, šiam 3. O 9 ar 7? Aš ir sakau, tai koks blėt skirtumas? Petriuk atėvs pagalvoja. Ali rimtai, koks blėt skirtumas? Nesinervuok, Petriuk, nueisiu. Kitą dieną Petriuks grįžt vėl iš mokylos. Tėvai, a mokyklai buvai? Nu, ne dar. Girdai, kai eisi dar pas fizruką užeik. O tai kas nutika dabar? Nu, tai per fizinę pamokas darė mankštą. Mokytojas liepė pakelti vieną ranką, aš pakėliu, po to liepė pakelti kitą ranką, nu, aš pakėliu. Po to liepė pakelti kairę koją, aš pakėliu. O dabar saka, pakelkite dabar dešinę koją. Nu, aš jam ir sakau, tai ką, blėt, ambybė stovė. Tiesiai pagalvoja. Ale tikrai, gerai, Petriuk, nesinervuok, nueisiu. Na, trečią dieną Petriuks grįžti iš mokyklos. Tėvai, abuvai mokyklą nėjus. Nu, dar ne. Tai jau geriau nebei, nes mane jau iš mokyklos išmėtė. Eik tu nahui, už ką dabar? Nu tai ką, nu tai pakvietė pas direktorių kabinetą. Užėjau į kabinetą, o ten sėčiu. Matiekos mokytoja, fizruks ir piešimo mokytoja. Tėvas toks, o tai kokia bybė dabar ta piešimo mokytoja tie? Nu tai ir aš tą patį paklausiu. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.